Gerą vakarą visiems krepšinio gerbėjams. Sveiki sulaukę dar vienų BetSafe Lietuvos krepšinio lygos rungtynių. Keliamės į Šiaulių areną. Tikrai jaukia, gražią Šiaulių areną. Girdas Žukauskas. Manau, kad Antanas Sirika būtų prašęs pertraukėlės. Dabar metimas netaiklus. Jacksonas atakuoja iš toli ir jo metimas pasiekia tikslą. Kol kas startas ne pats geriausias šiauliečiams. Keiveris į kampą, Beručka, metimas iš toli ir 3 taškai krepšyje. Dabar jis Kevičius stato už tvaradėlyje. Gerai, juda kamuolys, Regimantas Miniotas iš kampo ir taiklus jo metimas. Na, Rėdžius girdėjo kaip krepšininkas priekinės linijos žaidėjas, kuris gali pataikyti iš toli, todėl labai tikdavo ir Virginijui Šeškui, o štai taip tradicijoje po metimo gauna 6 tritaškį. Iš toli metimas, Kailas Mangas atsako tolimų metimų. Bet nugara nėra labai dažnai žaidžiantis krepšininkas, daugiau atakuoja veidų į krepšį, dabar greita ataka, Keiveris. Dar viena Šiaulių komandos klaida, vėl šiauliečiai klysta, jaunasis Vilkų komandos narys, nors pelno tik po 5 taškus, renka 5. Naudingumo bološė, Pekovičius dėjimas iš viršaus. Žinoma, snaiperis buvo laisvas, o čia Pekovičius baudos aikštelė ir dar kartas matinasi Pekovičius. Į komandos draugui du varžovai buvo prieš Mangą. Jeffrey Tayloras praranda kamuolį greitoje atakoje ir Antino iki galo sužaidžia pats. Jacksonas vienas prieš vieną. Prieš Keiverį labai gražiai žaidžia Jacksonas ir įspūdinga ataka Antino. Beručka ir gerai skaito žaidimo šiauliečiai. Perimtas kamuolys Danusevičius ir kabino kamuolį. Mangui buvo galima tikrai sužaisti šaltą kraujiškį, o čia dėjimas iš viršaus Keiveris. 67%, bet pataikė 2 iš 3. Dabar išmetė daugiau kaip 63 taškio, o čia dėjimas iš viršaus. Stato užtvarą Arminas Urbutis. Jacksonas į kairę labai gerai iškišo perdavimą. Man atrodo, kad tikrai neblogai žaisti ir 2 prieš 2 su Danusevičiumi bando tai daryti. Šį kartą pick and rollas nepavykęs. Ir pats pabaigė taką ir pataiko Martynas Varnas. Na, įsmuto į Šiaulius. Prieš, na, jau tikrai nemažai laiko, kone prieš dešimtmetį. Čia Perkovičiaus dėjimas iš viršaus. Lieka izoliacijoje, žaidžia vienas prieš vieną, veržiasi į dešinę atgal. Zore metimas iš toli, jis yra taiklus. Jonas Zore pataiko. Baudos aikštelė laisvesnis, pakilo Markusas Delija. Sabecki uždarė, Varnas iš toli ir 5 iš 5 Martynas Varnas. 2 prieš 2. Bandys pick and roll, šiauliečiai, gerą perdimą gauna Urbutis, turi prieš save Kristų po žemaitį ir kapitonas. Kailas Mangas yra kampe. Ir Mango metimas iš toli, taip pat pasiekė tikslą. Į dešinę pusę, gerai juda kamuolys polime, Žukauskas meta tritaškį ir dar kartą pataiko Eigirdas Žukauskas. Nepataikė į tritaškio. Slystelis šiek tiek Kristų po žemaitis, perima kamuolį Šiauliai, greita ataka ir Kailas Mangas, perdavimas. Taškai krepšyje iš po krepšio jau neklyst. Donatas Sabeckis taip pat bando žaisti 2 prieš 2 metimus, iš toli Sabeckis nepataiko ir pataiso netaiklų komandos draugų. 39 naudingumo balai, nors mačo pabaigoje tai nebuvo jau tas žaidėjas, kuris rengė atakas, per kurį galima sakyti, ėjo visas Šiaulių komandos žaidimas, atsirado ir kitų žaidėjų.